Sveiki, metas Baltikum televizijos žinioms. Toliau žiniuose apie džiazo festivalio startą. Nors oficialiai 14-asis Klaipėdos pilies džiazo festivalis startavo šį vakarą, jau vakar Uostamiestyje buvo jaučiamas džiazo dvelksmas. Baroti galerijoje atidaryta kauniečio fotomenininko Arūno Gliaudžio darbų paroda. Šiuose fotografijose didžiausių šalies džiazo festivalių akimirkos – Kauno, Birštono ir Klaipėdos. Autorius sako, fotografuodamas negalvojęs, jog jo darbai taps vieno iš šių džiazo festivalių programos dalimi. Tokių minčių nebuvo, aišku, buvo tiesiog kūrybinis darbas, iš kurio paskui gimsta įvairūs dalykai. Ir mintis paskui tiesiog susidėlioja, ir forma, ir o gavosi, kad šitaip. Fotografijų paroda tai įžanga į džiazo festivalį, sako jo organizatoriai. Ši tradicija gyvuoja jau trečius metus. Aš manau, kad tai visai graži tradicija, jinai tokia užsigimusi jau treti metai. Jau labiau, kad tos parodos vienai par kitaip labai glaudžiai susijusios su džiazu. Jų atidarimo metu visada skamba džiazas, toks paprastas, nuoširdus ir tikras. Taip kad aš manyčiau, kad tai tokia uvertiūra jaukėje galerijoje, skambant gerai džiazo muzikoje, aš manau, labai atitinka festivalio džiazą, ypatingai Klaipėdos demokratiškiausio džiazo festivalio dvasą. Tų gerų, gražių akimirkų niekada nebus per daug. Ir tos sustabdytos žavios akimirkos, nesvarbu, ar tai yra iš mūsų festivalio, ar iš kitų miestų festivalio, svarbu yra tie atlikėjai, kurie yra tose sustabdytose akimirkose. Tai svarbiausia. Šiemetinį džiazo festivalį puošia net dvi fotografijų parodos. Vakar atidaryta ši juodai balta, o šiandien spalvota.